Na štai, atvykome į Palangą. O, Makalūzė. Ne, Makalūzė. Ėjome ir mes kur atėjome, nepatikėsit. Man iš kiekvieno renginio po ruonių striukės nuo žarijų supleškino. Į daržą. Na ką, kelionė į Palangą. Puolėm po darbo, sėdom ir važiuojam į stintų šventę. Pasirodo Palangoj. Tai mes iš vakaro važiuojam, kad būt pirmiem prie stintų bliūdo. Jau naktis atėjo, mes dar kelyje. Dar važiuojam, dar vis važiuojam. Benzino prireikia, o šiaip tai jau tamsu labai. Aš tai aišku akinius nuo saulės dar turiu, nes diena tai saulė. Užsipilame kuro ir važiuojam toliau. Labas rytas. Labas rytas. Sveikinamės iš Palangos. Atsikėlime. Puikus rytas. Giedras dangus, kiek matome. Nors Vilniuje girdėjom jau sningą. Nu, yra kaip yra. Įsikūrėme tokiame apartamentuose, ne? Pusrytukus toj darysime. Apžiūrėkime iš arčiau. Va, mūsų, aišku, darbinis kambariukas. Pusrytukai vyksta daromi. Lovytė, mažiukas televizoriukas ir dušiukas. Ir visa tai 2 naktims mums kainavo su Palangos mokesčiais 106 euriukai už 2 nakvynę. Tai va, vyksime šiandien į stintas ir parodysime iš arčiau stintų uodegėlės. Taip pat gal pagausime šiandien ir ruonių. Šiandien žada atplaukti ir taškytis. Rytinis meniu klasikinė kiaušinienė su šoninė. Nu va. Oi bus gardu, oi kaip gardu. Na štai, atvykome į Palangą. Stintų šventė 2025. Mes ieškojom šito užrašo. Jis kažkodėl dabar paslėptas, nes anksčiau buvo Basanavičiaus pradžioje. Taip, ir mes ateinam, o ten vien palapinės. Žodžiu, šitą užrašą radom, jisai simbolizuoja šių metų atidarimą Stintų šventė 2025. Taip. Einam ieškoti stintų. Žiemos ruoniai. O, Makalūzė. Ragausim. Ne, Makalūzė. Žuvienė iš stintos. Stintienė. Ką, Jurgelis? Jau stintų ieškai? Žiūriu. Uostau, kaip kvepia. Stintų. Šviežia stinta. Porcija. Taip. Va, jau keptuvės užtrūktos. Viskas ruošiama. Ir kvepia dūmų daug. Jo. Žuvis, Dabar košės, saldumynai. Viskas dabar procese kol kas. Tai. Jo, dabar įdomu Visi tik patyrinėti. Jo. Pradžioj kainos buvo 10 eurų porcija, paskui liktai šviežios 12. Na, dar žiūrim, kiek kainuoja. Dar stebėm situaciją ramiai. Pilni pilvai, dar negurgė, kad griebti beleką. Kai namuose po pusryčiauju labai ramu vaikščioti, visai kvapai taip nedirgina ir labai ramiai gali praeiti. Taip. Ir atėjus laivui tikrai išsirinkti geriausią stintą. Kol kas dar žmonių nėra, tai mes ramiai bimbinėjom. Ratukas sukasi, žmonės dirba. Brangus draugai, ėjome ir mes kur atėjome?
Nepatikėsit, bet Palangos jūra nuskendo mano meilė. meilė? Nu gerai. Štai. Koks Ramesnis. ramumas. Einam pažiūrėt laužas, jau va čiagi turi būti sukurtas. Čia bus vakarėje ir muzonas, ir laužiukas. Tik tai striukės nesudegint svarbiausia. Man iš kiekvieno renginio paruonių striukės nuo žaryjų supleškinu. Tai dabar bandysime laikytis biškį atokiau. Taigi, laukiame atvykstančių ruonių šiandien. Vieną vedžiojosi. Išsibrovėm. Jau plaukiam kaip Jau žmonių košė. Srovėjai. Jau sunku išlysti. Šilkinė košė. Tai 5 eurai. Čing čing. Ir žalelio arbata 2 eurai. Čing čing. Galisi? Pabandysim. Nu, galiūnas. Taip. O, da. Aš galiu tik taip. Į daržą. Nučiupam po 5 euriukus. Radau stintytę. Va, stinta plūduriuoja. Bandom stintikių ieškoti. O. Ir stintikių paėmėm, tai dar kepą. Siurbytė po 5, stintos po 6. Nežinau, kiek vienet. Maudynę užsiregistravau. Čia ruonis. Ko ten sustojot, sušalot? Ne, ten tiesiog ratuką padarėm, nes labai anksti atbėgom. Aha. Čia toks ristelė bėgimas, tai čia jau karšta. Aha. Aš jau noriu nusirengti. Ta matau irgi nešalta. No. Kompanija. Kaip po maudinio? Viskas gerai? Taip, Nu ir liuks. dabar judėsi. Maudynės baigėsi. Kilo mums klausimas. Ar ruonio ar stirnų šventėse? O čia ir žiūrovai turėtų atsakyti, ne? Taip. Ko daug? Stirno ar ruonio?